Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Štai ką šį kartą jums parengėme. Seimo savaitėje matysite. Rusijos plataus masto karinės invazijos į Ukrainą metinės Seimas pažymėjo specialiais renginiais. Seimo bendruomenė pakvietė į tarpparlamentinę akciją Solidarumo banga už Ukrainą. Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas apsvarstė ir pritarė ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės teikiamai naujo Lietuvos šaulių sąjungos vado, pulkininko leitenanto Lino Idzelio kandidatūrai. Seimo Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos parlamentinės asamblėjos delegacija atsisakė dalyvauti žiemos sesijoje Austrijoje, Vienoje. Seimas antrą kartą įsitraukė į vieną didžiausių šalyje kultūros švenčių – 23-ąją tarptautinę Vilniaus knygų mugę. Rusijos plataus masto karinės invazijos į Ukrainą metinės Seimas pažymėjo specialiais renginiais. Metai, kaip sako iniciatoriai ir dalyviai, ne tik simbolinis laiko tarpsnis, bet ir pakankamas periodas reikšmingiems pokyčiams. Per metus kruvino karo dramatiški pokyčiai įvyko ne tik Ukrainoje, bet ir pasaulio sąmonėje. Prieš metus tūkstančiam žmonių nepriklausomybės aikštėje prie Seimo susirinkusiems į Ukrainos palaikymo akciją ir iki Boriso Nemcovo skvero nešant Lietuvos ir Ukrainos vėliavas. Seimo nariai vienbalsiai priėmė ir rezoliuciją, kuria pasmerkė karinę agresiją prieš Ukrainą siekį nuversti teisėtai išrinktą Ukrainos valdžią ir išreiškė tvirtą paramą Ukrainos suverenitetui, nepriklausomybei, teritorijos vientisumai ir tarptautiniu mastu pripažintų jo sienų neliečiamybei. Nors išaušus lemtingai vasario 24-ąjį, kaip prisimena Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, kai raketos ir bombos pradėjo sproginėti visoje Ukrainos teritorijoje, buvo balsų tvirtinančių, kad karas ilgai netruks vos kelias dienas, kad Rusija ganėtinai nesunkiai užims Charkivą, Odesą, Dniprą, netgi Kyivą, okupuos teritoriją iki Dnipro, o gal net visą Ukrainą. Jau po kelių pirmųjų karo dienų tapo aišku, o po savaitės visiškai akivaizdu, kad Rusijos karinės mašinos galimybės buvo gerokai pervertintos. Medžiaginis Rusijos kariuomenės pranašumas, ypač pirmaisiais mėnesiais, buvo milžiniškas. Tačiau logistikos, ryšių problemos, nesugebėjimas operatyviai priiminėti sprendimus, pagaliau žema motivacija įklampino puolimą, neleido agresoriui pasiekti užsibrėžtų tikslų. Kita vertus, Ukrainos kariai, ypač teritorinės gynybos pajėgos, artileristai, pademonstravo didžiulį ryštą, kovinę dvasę, šiuolaikinio kariavimo išmanimą. Šitai dabar, tegu ir nenori, pripažįsta netgi rusų karo korespondentai. Susitelkus vakarams, pradėjus tekėti humanitarinės pagalbos srautui, daugėjant ekonominių sankcijų, stiprėjant diplomatiniai, politiniai ir pilietiniai paramai, anot renginio dalyvių tapo akivaizdu, kad Ukraina atsilaiko ir perima iniciatyvą. Tačiau ginkluotė, ypač sunkioji, yra būtina sąlyga persilaužti kare. Jeigu kažkas turėjo vilčių, kad po metų karas pasibaigs, dėja žmonių žūtis vyksta toliau, karas vyksta toliau. Ir iki pabaigos dar ko gero reikės nueiti didelį kelią. Ir Ukraina už tą kelią moka ko gero brangiausiai. Mes teikiam paramą, bet jie tą savo kelią eina iš esmės krauju. Kas galėtų būti kitaip? Geras klausimas. Ir prieš metus mes jį mėginam uždavinėti ir savo partneriam, kad galėtų būti pozicija aktyvesnė proukrainietiška, kad sulaikyti Rusijos agresyvumą, bet to nepavyko savo laiku padaryti. Tai aš manau esminis dalykas, kad vis dėlto, jeigu ką nors darome ir mėginame stabdyti agresiją, tai reikia daryti nuosekliai ir iki galo, nepaliekant galimybių agresoriui sugrįžti prie savo veiksmų. Seimo pirmininko pavaduotojas Paulius Saudargas sako, karas pakeitė mus visus, pakeitė demokratinį pasaulį. Nukritus rožiniams akiniams, pasaulis turėjo pripažinti, Rusija yra grėsmė. Prekiauti su režimais negalima, kaip ir būti nuo jų priklausomiems. Aš dėkoju kariams, kovojantiems už savo ir mūsų laisvę. Šiandien su mumis yra Ukrainos kovotojai Nazari Khimanov, Valerij Gordičiuk, Stepan
Jekimek, Jūri, Unda, Irina, Ižutova, Jevgeni, Truškovski, Vasil, Kvaliučinski, Roman, Darmograj, Jūri, Hanenko. Slavu Ukrainė! Čia yra raketų iš Rusijos nuolaužas, konkrečiai yra Kalibr. Šita raketa buvo nutaikyta į Kijevą ir ten tiesiog numušta prieš kelias savaitės. Mes gavom visą maišą šitų nuolaužų, tiesiog panaudojom per šitą akciją, radarom tiesiog. Nu, aukcionos ir visai per kitaip, tiesiog čia yra vienas tokių paskutiniųjų, kur tiesiog, nu, kaip įrodymas Rusijos karo nusikaltimo. Mes turim pradėti siūsti savo žmonės, specialistus, instruktorius, logistus. Aš nekalbu apie tai, kad reikia jūs karus kariauti į frontą. Ukrainiečiai puikiai moka kariauti. Bet jiems reikia pagalbos kitomis priemonėmis. Tiesiog su informacija apie tai, kaip galima suefektyvinti tą pagalbą, tą paramą. Kaip tiesiog galima prisidėti ten su mokymais, su pridėti ir darbi to, kad mes patys geriau suprastumėm, kaip kariauti su Rusija. Mes turim žmonės, specialistus, karininkus, kitą Ukrainą, jie būtų pats tas. Lietuvos žmonės iki šiol moka, paaiškiai, rusiškai, taip jau šiaip ne taip. Kur, nu, vakarų partneriai, nu, ten nelabai rasi. O čia mes tiesiog suprantam šitą erdvę, mes privalom ten eiti. Jokių iliusijų neturėkim. Aš suprantu tą norą, mes norim šitą pabaigti, kad jau būtų galima kažkaip tai toliau. Deja, Rusija, kokie būtų tokie, nu, šalis su savo, bet saubina didelė, turi resursus. Ir dabar iš inercijos Rusija nesustos. Seimo kanceliarijos fotografė Olga Posaškova ir spaudos fotografas Martynas Ambrazas. Pernai Ukrainoje apsilankę 3 kartus užfiksavo Rusijos sukelto karo prieš suverenę Ukrainos valstybę pasekmes. Vystavka nazivaisia 4.5.0 Vse spokyno. Paroda vadinasi 4.5.0 Viskas ramu. Ale spokyno це означає, що ми знаємо, що робити. Tačiau ramu tai reiškia tai, kad mes žinome, ką turime daryti. І ми знаємо, як робити. Žinome, kaip tai daroma. І ми впевнені в тому, що ми робимо все правильно і буде перемога. Ir esame įsitikinę tuo, kad darome viską teisingai ir kad ateis pergalė. Ir tariame, argieji, negrįšim į žemę, kol josios sparnai ir padengė septemę. Parodoje sudaužyti žmonių gyvenimai, sugriauti miestai ir gyvenvietė, suniokota infrastruktūra. Atskleista niuri karo realybė ir nuolatinės agresijos sąlygomis gyvenančių ukrainiečių kasdienybė. Pasak autorių, visa tai neleidžia priprasti prie žodžių karas Ukrainoje ir pabėgėliai iš Ukrainos. Turėjom nuvažiuoti, kad pamatyti ir neleisti kitiem pamiršti, užsimiršti, priprasti prie karo ir viską, kas yra baisu. Tai todėl turit žiūrėti ne vieną kartą, ne tik šitas nuotraukas, viskas, kas susijęs su siaubu, kurį mes turim šalia. Minint Rusijos plataus masto karinės invazijos į Ukrainą metinės, Seime taip pat surengta filmo Slovo House and Finished Novel aptarimas ir peržiūra. O vakare prie Lietuvos parlamento nepriklausomybės aikštėje visi susirinko į solidarumo ir vienybės akcijos Laisvė šviečia koncertą.
Seimo bendruomenė pakvietė į tarpparlamentinę akciją Solidarumo banga už Ukrainą. Sugėdodami Ukrainos himną siekė nusiųsti palaikymo bangą didvyriškoje kovoje su agresoriumi kovojančiai Ukrainos tautai. Prisijungti prie šios akcijos buvo pakviesti ir kitų Europos valstybių parlamentai. Vaizdo įrašai perduoti Ukrainos aukščiausiai radai. Suėjus metams, kai Rusija pradėjo plataus masto invaziją į Ukrainą, Seimo bendruomenė pabrėžė, kartu su visa Lietuva buvo, yra ir bus iki Ukrainos galutinės pergalės. Vykdydamas parlamentinę kontrolę Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas nagrinėjo klausimus susijusius su Lietuvos šaulių sąjunga, svarstė vado kandidatūrą, diskutavo dėl Lietuvos šaulių sąjungos veiklos perspektyvų. Seimo Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas apsvarstė ir pritarė ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės teikiamai naujojo Lietuvos šaulių sąjungos vado pulkininko leitenanto Lino Idzelio kandidatūrai. Naujojų Šaulių sąjungos vadu mano yra siūlomas skirti gerbiamas pulkininkas leitenantas Linas Idzelis, kuris yra profesinės karo tarnybos karys. Tarnyba kariuomeniai pradėjo 92 metais. Nuo to laiko tikrai turi labai įspūdingą karjerą įvairių ir veiklų, ir pozicijų, ir atsakomybių. Labai, sakyčiau, kad labai plačių. Šiuo metu Linas Idzelis Lietuvos kariuomenėje yra atsakingas už karinio rengimo planavimą. Pats kandidatas prisistatydamas pažymi, kad galimai agresijai ruoštis reikia iš anksto, stiprinti atsparumą, pasirengimą rezistencijai, akcentuoja mokymus, visuomenės pilietinį, patriotinį ir tautinį ugdymą, kariuomenės ir karo tarnybos propagavimą visuomenėje. Visi turime ginti tėvynę. Tai yra ir visos valstybinės institucijos, ir kiekvienas žmogus turi žinoti savo vietą gynybos architektūroje. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas akcentuoja, kad praėję metai buvo Šaulių sąjungos stiprinimo metai. Didėjo finansavimas, priimta ir nauja Šaulių sąjungos įstatymo redakcija. Viena vertus, be jokios abejonės, mes matom organizaciją kaip labai svarbią platformą visos visuotinio saugumo ir gynybos kontekste, kur galėtų visuomenė įsitraukti, kur galėtų visuomenė ugdyti savo valią priešintis, kur galėtų visuomenė ugdyti savo įgūdžius. Bet lygiai taip pat, ką mes pastebėjom tame procese teisinėme praeitų metų antroj pusėj, kad Šaulių sąjunga jau stipriai veikia atkurtoj nepriklausomoj Lietuvoj, bet kai užduodavai klausimą, ar mes esame iki galo žinom, kokia yra Šaulių sąjungos atskirų grupių vieta Lietuvos gynybos planuose, ten turėdavom daugiau diskusijų negu atsakymų. Aišku, kai kalbame apie kovinius šaulius, yra viskas kaip ir daugiau mažiau aišku. Kai kalbėjo apie komendantinius, nekinetinius, jaunuosius, yra truputėlį kiti dalykai. Tai mes ir įstatymę redakciją pabandėm išspręsti tos dalykus.
Kadenciją baigiantis Šaulių sąjungos vadas, atsargos pulkininkas Albertas Dapkus, kaip itin didelį pasiekimą įvardyja beveik 5 kartus išaugusį finansavimą šauliams. Tačiau esą yra kitų rūpesčių. Personalą dar reikia užsiauginti arba pasisamdyti. Logistinės grandinės dar neleidžia šiandien labai greitai nusipirkti, pavyzdžiui, nei šalmų, nei ginklų. Kaip pavyzdys, ginklai yra užsakyti Heckler & Koch gamykloj. Vėlgi prognozės yra tokios, kad tik spalio mėnesį atkeliaus iki Šaulių sąjungos. Tai nėra taip viskas labai paprasta ir labai greitai. Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymas numato, jog sąjungos vadas skiriamas 4 metams. Tas pats asmuo negali būti paskirtas vadu daugiau kaip 2 kartus iš eilės. Šaulių sąjungos vadą skiria vyriausybė premjero teikimu. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui pareiškus nuomonę ir jai pritarus Šaulių suvažiavimui. Seimo Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos parlamentinės asamblėjos delegacija pareiškė atsisakanti dalyvauti šios organizacijos žiemos sesijoje Vienoje. Plačiau apie tokio sprendimo priežastis. Seimo delegacijos Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos parlamentinėje asamblėjoje nariai nusprendė nevykti į Austriją ir su Rusijos vadovo Vladimiro Putino karo prieš Ukrainą rėmėjais Vienoje patalpoje nebūti. Mūsų motyvas yra labai paprastas. Manome, kad Rusija, kuri peržengė visas įmanomas raudonasias linijas ir nėra tokio tarptautinės teisės akto, kurio ji nebūtų pažeidusi, ji neturėtų dalyvauti bendroje diskusijoje su kitų valstybių parlamentarais. Jo labiau, kad tai labai žeidžia tiek politiškai, tiek morališkai Ukrainos delegaciją. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas pabrėžia, labai tikėtina, kad Vienoje vyks Dūmos veikėjų performansai, provokacijos. Reikia žinoti, kad Rusijos federacijos delegacija ESBO parlamentinė asamblėja sudaro, na, tokie, sakyčiau, autoritetingiausi Putino rėmėjai. Dūmoje, nuo Slutskio iki Tolstojaus veikėjai, kurie iš esmės yra tikrai integruoti į režimo architektūrą ir tikrai pretenduoja į karo nusikaltelių statusą. Todėl mes tikrai apsisprendėm šį kartą su jais vienai patalpoj ir vienam mieste nebūti. Sesijoje Vienoje nusprendusių dalyvauti šalių atstovai tylos minute pagerbė karo Ukrainoje aukų ir žuvusiųjų per žemės drebėjimą Turkijoje atminimą. Tuo metu, kai pradeda kalbėti, pavyzdžiui, apie žmogaus teisės Rusijos delegacijos nariai, didžioji dalis asamblėjos dalyvių protestuodami palieka salę. Išrėžia tiesą į akis Latvijos politikas Richardas Kolas, pavadindamas Rusijos politikus karo nusikaltėliais. If I were a witness and somebody asked me, who is the war criminal? Well, I would point to the back benches. Jeigu manęs kas paklaustų, kas yra karo nusikaltėlis, aš parodyčiau į šiame kambaryje sėdinčiuosius gale. Tai gėda, visiška gėda, tai kad ši delegacija yra čia. Ši delegacija yra sudaryta iš sankcionuotų individų, balsavusių už nepriklausomų valstybių aneksiją. Donbasas, Hersonas, Zaporižės sritis, Luganskas. Ši institucija turėtų saugoti ir apginti, o mes sėdime tarsi nieko nebūtų buvę. Atsiprašau, pirmininkė, bet perduosiu žinutę rusų delegacijai, kurią naudojo Ukrainos pasieniečiai. Tai sukelia Rusijos delegacijos įsiūtį. Jos atstovai tiesiog išrėkė, kad čia dalyvauja teisėtai. Nedadim vazmožnosti vragam Rusijai. Каком стиле в этой ассамблее? Поэтому все, кто хотят защитить Россию, могут выйти из этого зала вместе со своими украинскими флагами. Vasario 10-ąją Seime susitikę Šiaurės, Baltijos šalių ir Lenkijos delegacijų Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos parlamentinės asamblėjos atstovai priėmė pareiškimą, kad Rusija turi atsakyti už savo veiksmus Ukrainoje ir būtina sukurti tarptautinį teisinį mechanizmą įvertinantį agresoriaus nusikaltimus. Lietuva kvietė Šiaurės, Baltijos šalių bei Lenkijos kolegas prisidėti prie boikoto Rusijos dalyvavimo atveju.
Seimas antrą kartą dalyvavo vienoje didžiausių šalyje kultūros švenčių. 23-oji tarptautinė Vilniaus knygų mugė skirta sostinės Vilniaus 700-ajam gimtadieniui. Seimo stendas pakvietė per įvairias veiklas iš arčiau susipažinti su parlamento darbu, atrasti skaitantį ir kuriantį parlamentą. 700 eilučių laisviai 23-osios tarptautinės Vilniaus knygų mugės rengėjai ir svečiai pabrėžia šiemet mąstydami apie Vilniaus, Lietuvos ir pasaulio ateitį. Vartome gražiausių metų knygų puslapius, prisimename istoriją, diskutuojame su autoriais bei kūrėjais. Aš labai džiaugiuosi, kad jau antrus metus iš eilės turime Seimo stendą knygų mugėje. Manau, kad tai labai graži tradicija. Tikiuosi, kad kasmet dabar turėsime ir tikrai matome, kad yra ir daug medžiagos apie Seimą ir Seimo narių knygų. Tai turime kuo pasidžiaugti ir tikrai turime naudotis tokią progą apie Seimą kalbėti plačiau. Seimo stende galima pavartyti ir Seimo pirmininkės parašytą knygą tarp juoda ir balta. Ji apima Viktorijos Čmilytės Nilsen šachmatininkės biografijos dalį. Nuo vaikystės iki mano didžiausių pasiekimų. Na, ji galbūt įdomesnė šiek tiek yra šachmatininkams, kadangi yra labai specifinė šachmatinė dalis, kur kalbama apie partijas, apie jau tokius sporto dalykus, bet manau, kad gali būti įdomi ir platesniam skaitytojų ratui. Visas keturias knygų mugės dienas Seimo stende galima daugiau sužinoti apie Seimo darbą, teisėkūros procesą ir piliečių galimybės dalyvauti jame, pasitikrinti žinias Viktorinoje apie Lietuvos parlamentarizmą, svarbiausius Lietuvos valstybingumo raidos įvykius. Taip pat pabendrauti su knygų autoriais, tarp jų ir Seimo pirmininko pavaduotojas Paulius Saudargas, išleidęs tris knygas. Teko keletą istorinės atminties temos knygų Gulago partizanai mūsų pirmoji, vėliau sekė Kalinio riba, taip pat po pandemijos COVID frontas apie visus tos įvykius. Tai vėlgi tam tikra prasme tai istorijos įamžinimo knygos, toks žanras paremtas liudininkų pasakojimais supintais su įvairiais faktais, faktologija, tai tokio žanro knygos, nes ieškom prieimo prie jauno skaitytojo, kad jį sudominti. Knyga turi būti patraukli kažkuo. Jeigu tai nėra pati ta istorija, kūrinys, žinoma, klasika yra klasika ir garsių autorių, bet jeigu tu nori pateikti kažkokius faktus, kažkokią istoriją, dažnai reikia pateikti įdomiai. Kaip, pavyzdžiui, iliustruoto mokslo žurnalas. Kažkaip supinis su nuotraukom, su schemom, su įvairiais pamąstymais, tada tas jaunas žmogus galbūt pripratęs scrollinti viską telefone greitai, jisai tada tokią knygą mielai pažiūri, paskaito. Mugės organizatoriai kviečia, ypač jaunimą, nepamiršti. Deja, bet 21-ajame amžiuje kartais laisvė gali būti tik siekiamybė, viltis, tikslas, o ne duotybė. Todėl daug dėmesio šiemet skiriama visai netoli nuo mūsų vykstančių kruvinų mūšių už ukrainiečių laisvę temai. O Rusijos karo prieš Ukrainą galimus poveikius Lietuvai mugėje aptarė Seimo ateities komitetas, parengęs pirmąją strateginių įžvalgų studiją, kurį padėtų iš tikrųjų politiškai priiminėti sprendimus liečiančius mūsų ateitį. Mugės lankytojus pasitinka ir nauji Seimo kanceliarijos leidiniai, kuriuos galima laimėti dalyvaujant stendo veiklose. Ypač populiarios mažiesiems lankytojams skirtos knygelės – Rasos Praninskienės apie meškučių viešnagę parlamente, ar Gailės Budvytytės bei Ugnės Valauskienės su kovu apie laisvę. Tai yra pats naujausias leidinys, sukurtas patiems mažiausiams skaitytojams. Jame yra daug įvairių spalvų, taipogi mūsų pagrindinis veikėjas Kovas, kuris pasakoja visą Lietuvos istoriją. Pastebėjome, kad tokių leidinių yra stygius, daugiau jie yra skirti suaugusiems žmonėms arba jau paaugėjusiems vaikams, o tokie, kurie būtų paprastesni, kurie būtų įdomus mažiesiams skaitytojams, dėja nėra. Na, jeigu jie ir kol kas nesuprastų galbūt tokios sunkios ir sudėtingos mūsų Lietuvos istorijos, tai jie bent jau pasidžiaugtų spalvomis ir įvairiomis užduotėlėmis. Kovas pasirinktas ir dėl kovo 11-osios, ir dėl to, kad tai yra nykstantis paukštis Lietuvoje ir jisai veda vaikus per visą tą istoriją. Knygelė yra kupina ne tik visokio teksto su įvairiausiamis svarbiausiamis datomis, bet ir įvairių užduotėlių, turi lipdukų visokiausių.
2023 metų Vilniaus knygų mugė spalvinga, šventiška ir akcentuojanti mūsų, anot organizatorių, kaip laisvos visuomenės pamatus. Knygas čia pristatė, su skaitytojais bendravo būrys Seimo narių ir kanceliarijos darbuotojų. Plačiau jau kitoje Seimo savaitės laidoje. Tokia buvo Seimo savaitė. Sakoma, kad viską, ką žmogaus protas gali įsivaizduoti ir kuo tikėti, tą žmogus gali ir pasiekti. Linkėdami kūrybingų ir pačių geriausių idėjų, atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudie.